Sveiki visi krepšinio sirgaliai, jūs tiesioginame LRT Plus ir portalo lrt.lt eteryje. Netrukus išvysite atsakomąsias Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio rungtynes Vilniaus Jeep arenoje. Sudarė tokį įspūdį, jog na, kaip šitas krepšininkas buvo toks rezultatyvus Turkijos krepšinio lygoj. Julius Jucikas, tu turbūt. Pasitantos komandai dabar pirmas iš šūdys skrėja pro šalį. Runkauskas iš labai toli. Marius Runkauskas, auksinė runkelė. Ryto atakos pabaigos. Mindaugas Girdžiūnas nori žaisti vienas prieš vieną prieš Žygimantas Kučą ir pataiko Mindaugas Girdžiūnas. Problemas, kokia turi labai daug antrojo penkito jau šiuo atveju klubų, tai yra labai silpno atsarginių žaidėjų suolo. Šenonas Skotas pataiko. Mes čia Utenoje išmokome mesti tolimus metimus. Girdžiūnas dar kartą iš toli, 3 plus 1, Mindaugas Girdžiūnas. Iki susitikimo pabaigos aš nebejoju, jog net ir per ausines mes kaip komentatoriai sunkiai girdėsime vienas kitą. Kamerą nuversto. Čia sukamas kamuolys palei tritaškio liniją, Vytas Šulskis pataiko svarbu. Labai sudėtingas ir nenuostabu, jog labai netaiklus metimas. Čia Arnas Butkevičius, euro žingsnelis. Gražiai. Iki ryto atakos pabaigos. Bako Krūzas bando atakuoti per Skučo rankas. Ką tik kalbėjome apie tai, apstringa Bako Krūzas. Spaudimu. Radzevičius. Skučas ir toliau bando savo laimę iš toli ir galų gale prisitaiko ir Žygimantas. Grįžtant prie Girdžiūno demos, viskas yra labai lengvai paaiškinama, kodėl išėjo. Čia Tiu Holloway, 2 plus 1. Prieš tai buvo nesportinė pražanga, vėliau techninė, akivaizdukose atsilaikytų. Čia Marekas Blaževičius, kiek toliau nuo krepšių gavęs kamuolį, jį atiduoda tiksliai Kamerui Berstau į rankas. 7 sekundės iki atakos pabaigos. Taip pat slysta kamuolys nežymiai Tiu Holloway iš rankų, tačiau kaip užtikrintai. Smeigus į lauką, atliktas perdavimas, Pako Krūzas po driblingo metimas netiklus. Nepavyksta Blaževičiui, bet Arnas Butkevičius. 2 plus 1. Ir vėl kokias be keitimų rungtyniauja po ilgosios pertraukos. Ir Tiu Holloway. Išdarinėja stebuklus. Taip pat kapų tyla ir didelė įtampa. Skučas iš toli paglosto tinklelio vidinę pusę kamuolių. Gynyboje keli pelnyti taškai ir iš to pranašumo jau liktų nebe tokia grėsminga ryto persvara. Čia lieka 12 taškų, tai visą Domaitis. Pakankamai daug laiko, skirtumas tikrai nėra toks žvėriškai. Skučas iš toli 72. Skotas ir tas sprendimas tikrai nepasiteisino. Eimantas Bendžius iš toli pataiko ryto komandos vienas iš... Privertė išdeginti daugiau jėgų Holloway. Pereinant iki... Ojojojojoj. Visiškai išsidėjimų. Šimtasis taškas gražių būdų, bet čia dėjimų už dėjimą atsako. Ir čia Eimantas Bendžius. Nuimtas kamuolys gynyboje ir Deividas Sirvydis. Ir taškas Deividas Sirvydis. Koks epizodas ir toks gražus dėjimas iš tiesų. Vilniaus rytas švenčia pergalę čia. Jeep arenoje 103-94.